išvalgus gamtamokslininkas, jautrasėlis gydytojas, aistringas savo krašto, jo kalbos, istorijos mylėtojas, minės uždegantis oratorius ir pamokslininkas. Jurgis Pabrėža labai atsakingai ruošėsi pamokslams. Pakviestas į kurią nors parapiją, ten nuvykdavo prieš dieną. Bendraudavo su žmonėmis, klausydavo iš pažinčių, lankydavo ligonius. Tad jo pamokslas būdavo gyvas, pritaikytas būtent tos parapijos žmonių gyvenimui ir jų rūpesčiams. Galima tik spėlioti, kiek žmonių jis padėjo dvasiškai ir fiziškai, kiek ašarų per savo gyvenimą nušluosti, kiek skausmų palengvino. Vyskupo Motiejaus Valančiaus liudijimu Jurgis Pabrėža buvo uolus nuodėmklausys, geras dvasios vadas ir švento gyvenimo žmogus. Žmonės jo pamokslų, kaip kokio apaštalo su didžiausia, atida klauso. Kada jis kazelyčian įlipęs, tėve mūsų te sukalbėtų, ir ta jo malda nebūtų be dieviškos naudos žmonių. Nes taip yra už šventą turimas, jog pats jo pasirodymas jau draudžia žmonės ir veda ant gero. Tarpukariu Kretingos vienuolyno bibliotekoje buvo 6 stambus ir išti rankraščiai. Ilgą laiką buvo manyta, jog išliko tik 2. Trečiojo rankraščio istorija tapo daugelį dešimtmečių užsitęsusių detektyvų. 1940 metais sovietai naikino Pranciškonų vienuolyno biblioteką. Tačiau šio pamokslo rinkinio rankraštį išsaugojo Pranciškonas Mykolas Tamošiūnas, kuris jo lapus rūpestingai perfotografavo ir išsiuntė į Ameriką Jurgio Pabrėžos biografiją rinkusiam Pranciškonui Viktorui Gidžiūnui. Apie 1960-70 metus šis rankraštis atsirado Amerikoje pas Viktorą Gidžiūną, kuris jį savo ruoštų perdavė saugoti Amerikos Pranciškonam. 2001 metais Giedrius Subačius nesėkmingai šio rankraščio originalo ieškojo Amerikoje. Pamokslų rinkinį išsaugojo Leonardas Andriekus, prieš mirtį jį perdavęs broliui Juliui Sosnauskui, kuris jį parsivežė į Lietuvą. Vilniuje gyvenantis kretingiškis Romualdas Beniušis pasiūlė šią knygą padovanoti Kretingos muziejui ir tokiu būdu išsaugoti ateities kartoms. Jurgio Pabrėžos pamokslai pranoksta laiko ir erdvės ribas. Jie aktualūs visų laikų žmonėms. Į kiekvieno klausytojo gyvenimą atnešantys šviesą, viltį ir tikėjimą.